Šiandien žiniuose žaidimai baigėsi visoje šalyje pagaliau įvedamas griežtas ir ilgas karantinas. O kad gyventojai per šventes nelakstytų baliavoti iš miesto į miestą, policija blokuos kelius. Kokio nors pagerėjimo po naujų sugriežtinimų tikimasi geriausiu atveju tik po naujųjų metų. Lietuva pagal sergamumą COVID-19, antra Europoje pagal mirtis 13. Tuo metu byra Kauno mero komanda, postą palieka vicemerė Šnapštienė. Trikojais per beveik metus užfiksuota beveik 300 tūkstančių pažeidimų. Ir ką galvoja ekonomistas apie tai, kad turguose prekiauti ne maisto produktais uždrausta, specializuotos parduotuvės uždaromos, o didieji prekybos centrai ir toliau pardavinės viską, ką nori. Nors ir gerokai pavėluotai, bet griežtinamas karantinas. Lietuvoje nuo trečiadienio bus uždaryta dauguma parduotuvių išskyrus maisto prekių, apribojama žmonių išvykimas iš vieno miesto į kitą ir iš namų be svarbios priežasties. Vis dėlto šeimoms bus leidžiama palikti namus pasivaikščioti atvirose vietovėse savivaldybės ribose, nesusitinkant su kitais žmonėmis. Tokį sprendimą sekmadienio vakarą priėmė į pirmąjį posėdį susirinkusi Ingridos Šimonytės vadovaujama naujoji vyriausybė. Be maisto parduotuvių toliau dirbti galės tik vaistinės, veterinarijos, optikos prekių ir ortopedijos techninių priemonių parduotuvės. Jose vienam asmeniui turi būti suteikiamas 10 kvadratinių metrų plotas. Taip pat galės veikti internetinės prekybos prekių atsiėmimo vietos. Švietimo įstaigos dirbs nuotoliniu būdu, tačiau darželiai turės priimti vaikus, jei jų tėvai neturi galimybės dirbti nuotoliniu būdu. Nuo trečiadienio bus draudžiama išvykti už savo savivaldybės ribų, nebent vykstama į darbą, laidotuvės, dėl būtinosios medicinos pagalbos ar į sau priklausančius namus kitoje savivaldybėje. Taip pat įvedamas draudimas apskritai išeiti iš namų, nebent tai susiję su darbu, apsipirkimu parduotuvėje, vykstama į laidotuvės ar gydymo įstaigą. Uždrausta bendrauti ne su savo namų ūkio gyventojais, išskyrus netidėliotinus atvejus. Ministrė pirmininkė kreipėsi į žmonės, prašydama riboti nebūtinus kontaktus. Kadangi tai yra darbo dienos, tai manau, kad darbo dienos vis dėlto prezumuoja tam tikrą žmonių užimtumą kuo nors kitu, negu kad tik tai vykimu į prekybos centrus. O tą anšlagą, kurį kai kur teko matyti šį savaitgalį, dėja, turbūt jau bus sunku sumušti per artimiausias 2 dienas. Tai aš labai noriu tikėtis, kad žmonės tiesiog rimtai įvertins tai, kad vyriausybei teko tokius sprendimus priimti ir be būtino reikalo ir per šitas likusias 2 dienas į ten, kur galbūt gali būti daugiau žmonių negu įprastai, tiesiog nevažiuos saugodami save ir savo artimus. Uždraustos ir bet kokios kontaktinio pobūdžio paslaugos, o apgyvendinimo paslaugos gali būti teikiamos tik izoliacijai. Taip pat nebebus leidžiami individualūs fizinio aktyvumo užsiėmimai, išskyrus tik aukšto meistriškumo sporto pratybas. Šios sąlygos galios iki sausio 31 dienos, judėjimą tarp miestų numatyta riboti trumpiau, tik kol baigsis didžiosios metų šventės iki sausio 3-osios. Pasak Šimonytės, jeigu situacija pagerėtų anksčiau, karantino sąlygos būtų peržiūrėtos ir sušvelnintos. Bet šiandien negaliu duoti pažado, kad jie tikrai gali būti atšaukti ar sumažinti per artimiausią savaitę, 2 savaites ar kažkokiu kitu labai greitu metu. Manau, kad tai būtų nesažininga, todėl sažiningai sakau, kad kol kas pagal tą informaciją, kurią turime, apribojimai yra nustatyti 6 savaitėm, tačiau jeigu atsitiktų taip, jeigu mes susitelkę tikrai sugebėtumėm pasiekti esminį proveržį, kai vėl galėtų pradėti veikti kitos valdymo priemonės, kai mes vėl pradėtumėm valdyti pandemiją, tuomet matyt, kad vyriausybė tikrai labai džiaugsis, jeigu galės tuos apribojimus bent jau iš dalies atšaukti. Kai trečiadienį įsigalio žmonių judėjimo ribojimai tarp šalies miestų, policija žada blokuoti kelius, panašiai kaip per Velykas, prie įvažiavimų ir išvažiavimų įrengs kontrolės postus. Tokios priemonės įgyvendinimui reikės nemenkų pareigūnų pajėgų, tad į pagalbą blokuojant kelius, kaip ir pavasarį ketinama pasitelkti, ir karo policija bei šaulius. Antrai policijai neliks pajėgumų tiesioginiam savo darbui reaguoti į nusikaltimus. Premjerė sako, kad užtikrinti žmonių judėjimo ribojimus bus nelengva, tačiau įmanoma. Tai jau buvo išbandyta 2020 metų pavasarį, kuomet Velykų laikotarpiu toks apribojimas galiojo. Ir be jokios abejonės tai yra iššūkis, organizacinis iššūkis, tačiau tuomet mūsų institucijos, policija, taip pat į pagalbą atėjusios kitos institucijos, tarkim šauliai ar kitos organizacijos, kurios gali būti pasitelktos, tai yra išbandžiusios, algoritmas veikia ir manau, kad veiks ir šį kartą.
Pasak premjerės, pasitarus su policijos vadovu, šiandien nuspręsta, kad policija kelius ypatingai griežtai kontroliuos savaitgaliais ir švenčių dienomis. Karantino sugriežtinimų efekto naujasis sveikatos apsaugos ministras Arūnas Dulkys tikisi nebent po kokio mėnesio. Manome, pasitarę su ekspertais, kad neužteks dviejų, neužteks trijų savaičių, kad tie rodikliai gerėtų, nes mes turime dar pasekmes, kurios ateina. Virusas yra myli gruodžio mėnesį, žiema apskritai yra visoms ligoms toks metas. Taip kad matyt po gerų 3-4 savaičių mes galėsime pasimatuoti tą situaciją, kurioje esame, pasižiūrėti, ką mes pasiekėme, ar yra kažkokių tai pokyčių ir tada atitinkamai spręsti. Kad bent 2 savaitės po to, kai pasieksime stabilizaciją, R efektyvusis rodiklis išliktų žemiau 1. Tai yra, kada 100 žmonių užkrėstų mažiau negu 100 žmonių. Štai mūsų pagrindinis tikslas. Greičiausia, ką mes galime pasiekti, tai stabilizuoti susirgimų skaičių, tai yra, kad jų nedidėtų, vėliau pradėtų mažėti. Per 3-4 savaitės turėtumėm pasiekti, kad naujų atvejų skaičius mažėtų ir reikia žiūrėti iš kitos perspektyvos, tai yra sveikatos priežiūros paslaugų teikimas, kad būtų maksimalus visiems pacientams, ne tik COVID pacientams, bet ir sergantiems širdies kraujagyslių ligoms. Pasak Dulkio, ekspertai neprognozuoja, kad rodikliai galėtų pradėti gerėti anksčiau, nes rekordinių užsikrėtimų skaičių pasekmės pasimato pavėluotai. Dulkys sakė suprantantis, jog iki pat vasario įvestas griežtas karantinas nebus lengvas, bet ragino visuomenę solidarizuotis. Lietuva pagal sergamumą COVID-19 Europoje išlieka antra, o pagal mirtis nuo koronaviruso 13. Dabar mes nebeturime nei vienos savivaldybės, kurioje būtų situacija gera. Čia jokių šviesoforų jau nebėra, visur dega raudona šviesa. Reikia įsivaizduoti, kad kas 10 į ligoninę patekęs sergantis COVID-19 infekcija miršta. Europos ligų kontrolės ir prevencijos centro duomenimis 2 savaičių sergamumas mūsų šalyje šeštadienį siekia beveik 1147 atvejus 100 tūkstančių gyventojų. Ir pagal šį rodiklį iš 31 valstybės mus lenkia tik Kroatija. Pagal mirtis prasčiausi rodikliai registruoti Bulgarijoje ir Slovenijoje. Geriausi koronaviruso rodikliai Islandijoje ir Airijoje. Nuo pandemijos pradžios COVID-19 Lietuvoje užsikrėtė jau daugiau kaip 90 tūkstančių žmonių, 50 tūkstančių tebesarga, beveik 40 tūkstančių pasveiko. 791 žmogus nuo koronaviruso mirė. Toliau byra senoji Visvaldo Matijošaičio komanda. Iš pareigų traukėsi vicemerė Rasa Šnapštienė. 2 kadencijas iš eilės su visuomeniniu judėjimu Vieningas Kaunas į Kauno miesto savivaldybės tarybą išrinkta ir 5 metus vicemerė dirbusi buvusi mero kaimynė Šnapštienė nuo šiol bus eilinė tarybos narė. Oficialiai teigiama, kad tai asmeninis Šnapštienės apsisprendimas. Galutinį sprendimą šio klausimų savivaldybės taryba priims paskutiniajame šių metų posėdyje gruodžio 22. Šnapštienė bene labiausiai išgarsėjo tuomet, kai nepavykus prie miesto prijungti perspektyviausių rajono vietovių, netikėtai buvo įvesti drastiškai dideli mokesčiai mieste dirbantiems ir todėl čia savo vaikus į darželius leidžiantiems Pakaunės gyventojams. Dabar jai pasitraukus, kurį laiką vicemero darbų tęstinumą tikimasi užtikrinti dabartinėmis miesto vadovų ir savivaldybės administracijos pajėgomis. Šnapštienė yra paskutinioji pasitraukusi vicemerė, kuri dirbo Matijošaičio komandoje nuo jo išrinkimo pirmajai kadencijai 2015 metais. Pirmasis Kauno meras 2018 rugsėjį dėl pernelyg skirtingo požiūrio į miesto valdymą paliko Povilas Mačiulis. Šiuo metu jis eina prezidento Gitano Nausėdos vyriausiojo patarėjo ir prezidentūros vidaus politikos grupės vadovo pareigas. Išeidamas Mačiulis pasitraukė ir iš Vieningo Kauno bei padėjo tarybos nario mandatą. Kilnojamaisiais greičio matuokliais per nepilnus metus užfiksuota beveik 300 tūkstančių pažeidimų. Pranešama, kad lyginant su pavasariu, rudenį pažeidėjų sumažėjo 1/4. Pasak Lietuvos kelių policijos, beveik prieš metus pradėti naudoti trikojai pasiteisina, nes ne tik stabdo pažeidėjus, bet užkerta kelią ir korupcijai, nes informacija apie pažeidimus automatiškai perduodama į registrą. Eismo įvykiuose šiemet jau žuvo 160 žmonių. Pareigūnų teigimu dažniausia nelaimių priežastis viršytas greitis.
šitie dabartiniai pribojimai turėjo būti padaryti žymiai anksčiau ir nepavėlot, kaip dabar yra nuo sekmadienio. Jeigu būtų griebtasi prieš 2 mėnesius, galbūt būtų išvengta tokių tragedijų, kaip dabar vyksta, kaip po 30 žmonių miršta kiekvieną dieną. Ir net ir tie dabartiniai draudimai yra labai abejotinos reikšmės, kai leidžia didesiam prekyboms centram dirbti, prisidengiant, kad tai yra tik vien tik maisto prekės, kai realybė yra žymiai didesnis asortimentas. Iš tikrųjų, puiku, kad įvedė didesnį draudimą, bet bėda yra tame, kad mano akimis tai nėra teisinga. Šiuo atveju didėjai prekybos centrai lopsta iš to, kad pasiteisina, kad tik pardavinėja maisto prekes. Realybė yra tai, kad didėjai prekybos centrai, kaip Maxima, IKEA, Rimi, jie pardavinėja ne tik maisto prekes, bet ir didesnį segmentą. Ir mes turime tą tokią disonansą tarp to, kad mažieji prekybininkai yra įstumimi iš šono, didėjai prisidengia, kad turi didesnį maisto segmentą, nors yra dalis iš tikrųjų būtinių prekių. Būtų teisinga padaryti, kaip buvo padaryta su alkoholio pribojimais, kad būtų tos prekės, kurios nėra susiję su maistu, būtų uždaromas, ar tai būtų kažkokios apitvaros, ar dar kažką, nes dabar yra stumiamas smulkusis verslas ir protegojamas didysis verslas, kas yra labai įdinga, nes gale dienos ne tik didysis verslas atneša dalį pajamų, bet ir smulkusis verslas. Gruodžio 15-osios naktį rytiniuose rajonuose pasnigs, rytoj dieną be žymesnių kritulių plikledis, vietomis rūkas. Vėjas nepastovios krypties silpnas, dieną pietų pietryčių 5-10, pajūryje iki 12 metrų per sekundę. Oro temperatūra naktį 1-6 laipsniai šalčio, pajūryje apie 0, dieną nuo 1 laipsnio šalčio iki 4 šilumos.